Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Qubits ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šią savaitę turime vieną dar jums užduotį - atspėti vėl, kas yra mūsų fone. Kokia handheld konsolė. Parašykit komentaruose ir vėl atspėjusiam duosim shoutautą kitą savaitę. Kaip ir dauguma įmonių teikia pirmenybę dirbtinio intelekto technologijoms, taip ir Meta nuo jų neatsilieka. Jų sukurtas Llama 3 dirbtinio intelekto asistentas dabar prieinamas per Facebook, Instagram, Messenger ir WhatsApp. Kuo jis toks išskirtinis? Teigiama, kad jis greitesnis, galingesnis, geriau kuria ryškesnius ir aukštesnės kokybės paveikslėlius nei ankstesnės Llama versijos. Ką šis dirbtinio intelekto modelis gali atlikti už jūs? Padės kurti turinį ir suteiks reikiamą informaciją norimą temą, padės susisiekti su tuo, ko norite, suplanuos už jūs, ką veikti pasimatymo metu ar tiesiog išėjus vakare su draugais, sukurs paveikslėlį pagal jūsų pateiktą tekstą arba pavers jį į judantį gifą, padės su interjero dizainu ir pasiūlys idėjas, kaip galite atsinaujinti savo namus, spręs už jūs matematikos uždavinius ir tai dar tik dalis to, ką šis asistentas sugeba. Meta AI šiuo metu yra vienintelis pokalbių robotas, kuris realiu laiku integruoja paieškos rezultatus tiek iš Bing, tiek iš Google platformų. Pagal tai, ko ieškote, Llama 3 nusprendžia, kuri paieškos sistema turėtų būti naudojama geresniems rezultatams išgauti. Tad, jei norite išbandyti Llama 3 dirbtinio intelekto asistentą jau dabar, skambinkite numeriu 86. O jei rimtai, tai jei norite šį modelį išbandyti nenaudodami jokių Meta socialinių tinklų programėlių, galite tiesiogiai apsilankyti meta.ai tinklalapyje. Kas įdomiausia, kad jei pažiūrėtumėte į visiškai naują Meta AI pagrindinį puslapį, galėtumėte pastebėti, kad jis atrodo kaip daug populiaresnio ir jau žinomo ChatGPT kopija. Bet apžvelgus visas funkcijas, kurias siūlo Llama 3, teigiama, kad jis yra pranašesnis. Kitaip tariant, išmaniausias dirbtinio intelekto nemokamas asistentas, kuriuo gali naudotis bet kas. Kaip ten sako, Llama no problema. Bet ar taip ir... I couldn't keep a straight face. Bet ar taip pat mano ir ChatGPT, Gemini bei Copilot kūrėjai? Nežinia. Ar prieš porą savaičių mūsų kanale pristatyta Steam Deck OLED žaidimų konsolė gali slėptis į krūmus? Nesupraskite manęs neteisingai. Turėti nešiojamą kompiuterį, kuriame galite bet kada žaisti, yra puiku. Tačiau tam Razer metė tikrą iššūkį ir argumentuoja. Ką mokėti tokią didelę kainą, jei jau turite vieną geriausių pasaulyje telefonų? Kadangi dabar per telefoną galima žaisti itin daug žaidimų, pavyzdžiui, per Netflix Games, Xbox Game Pass Ultimate, Xbox Cloud Gaming, PlayStation Vita ir Apple Arcade, tai kam pirkti atskirą konsolę, jei gali įsigyti valdiklį? Šios idėjos vedami, Razer išleido Kishi Ultra valdiklį, kuris kiekvieną jūsų telefoną pavers į nešiojamą žaidimų konsolę. Jis veiks su bet kuriuo įrenginiu, kuris turi USB-C jungtį. Ar tai būtų Android ar 15 serijos iPhone'as, kompiuteriai ar planšetės. Kishi Ultra pakankamai išsiplečia ir tam, kad tarp valdiklių tilptų iPad mini arba bet kuris 8 colių Android planšetinis kompiuteris. Razer pagrindinės reklamuojamos valdiklio savybės yra visi nešiojamų konsolių minusai. Daugiau jokio ventiliatoriaus triukšmo, jokio įkaitimo ir jokio baterijos išsikrovimo. Paprasto dizaino valdiklis, primenantis Xbox kontrolerį, pasižymi patogia ergonomika, Razer Sensa HD jutikliais, kurie bet kokį garsą paverčia vibraciją ir tradiciniais X, Y, A ir B mygtukais. Panašu, kad kol kas vienintelis aptinkamas šio Kishi Ultra valdiklio minusas yra būtina prieiga prie greito interneto, kurio pavyzdžiui lėktuve arba kelionės metu sunkiai rasi. Taigi, ar šis valdiklis, kurio vertė siekia 140 €, visiškai pakeis nešiojamas konsolės? Bent jau artimiausių metų to nenusimato. Nors Discord platforma buvo sukurta žaidėjams susiskambinti ir susirašyti, kad galėtų bendrauti žaidimo metu, dažnai ji naudojama ir kaip tiesioginė klientų aptarnavimo sistema mažesnėms įmonėms bei vieta, kurioje žmonės gali tiesiog bendrauti anonimiškai ir saugiai. Ar iki šiol laikėt Discord viena iš diskretiškiausių ir saugiausių platformų, kurioje galite anonimiškai dalyvauti pokalbiuose ir sakyti apie kitus viską, kas ant liežuvio galo? Tai po šiandienos naujienų norėsit susimastyti, ką rašot net ir ten. Įmonės SpyPet renka duomenis iš 14 000 Discord serverių, daugiau nei 600 milijonų vartotojų ir daugiau nei 4 milijardų žinučių. O po to juos anonimiškai parduoda bet kam, kas turi bent šiek tiek kriptovaliutos, kurių vertė siekia vos $5. O tie, kurie nemoka už prieigą prie žinučių, gali matyti atskirus elementus kaip emodžius, gifus, diagramas ir jaustukus. Pasirodo, SpyPet sukūrė sistemą, kuri nuskenuoja Discord serverio pranešimus ir atpažįsta, kurie vartotojai rašo žinutes daugiau nei viename serveryje. Taip galima matyti top
paties vartotojo vardus ir slapyvardžius ir ar jie kažkuriame serveryje buvo užblokuoti. Tačiau nebijokite, SpyPad parduoda duomenis visiškai patikimiems mokiems klientams, tokiems kaip teisinės institucijos, dirbtinio intelekto algoritmai ir paprasti žmonės kaip jūs, kurie smalsauja, ką veikia mano draugai. Nes kam draugų klausti tiesiogiai, jei gali tiesiog nusipirkti apie jos duomenų ir atsisiųsti visą Discord veiklos istoriją. Ironiška, kad SpyPad puslapyje teigiama, jog svetainės klientai gali mėgautis išskirtiniu naudotojų privatumu, o paieškos yra saugios ir konfidencialios. Mieli streameriai, išaušo jūsų valanda. Šią savaitę pristatom naujienas iš populiarios ir apdovanojimus pelnusios Elgato pusės. Išskirtinė, balta ir prieinama alternatyva aukščiausios kokybės brangesniems Elgato įrenginiams – Neo linija, kurią sudaro net 5 produktai. Wave Neo USB mikrofonas, kurį galima naudoti su nešiojamais kompiuteriais, iPad ir PlayStation konsolėmis. Puikiai subalansuotas mikrofonas su aukštu staliniu stovu pagamintas taip, kad klausytojai girdės skaidrų balsą su kaip įmanoma mažesniu foniniu triukšmu. Full HD šiam FPS-u Facecam Neo internetinė kamera, kad žiūrovai matytų ryškesnės detalės ir mažiau susilietų skambučio ar transliacijos metu. Nešiojama kompaktiška USB lempa Keylight Neo su jau integruotais valdikliais suteiks švelnų, tolygo apšvietimą, kuris išlygina odos toną ir nevargina akių. Game Capture Neo padeda įrašyti arba transliuoti tai, ką veikiate ekrane, be jokių apribojimų. Įrenginiai siunčia 2 vaizdo signalus. Vieną su 4K šiam FPS HDR raiška į ekraną ir kitą Full HD šiam FPS raiškos signalą per USB į asmeninį kompiuterį, Mac ar iPad. Game Capture Neo veikia su bet kokia vaizdo įrašymo programa nuo QuickTime Player iki OBS Studio. Ir žinoma, paskutinis Neo linijos produktas Stream Deck Neo. Trečias visų turinio kūrėjų ir streamerių mėgstamiausias priedas su mygtukais po klaviatūros ir valdiklio. Jis turi 8 mygtukus, laikrodį ir galimybę perjungti skirtingus mygtukų derinius. Įvairiems renginiams, įskaitant nešiojamus kompiuterius ir iPad, naudojama viena Elgato WaveLink programa. Teigiama, kad šios linijos išleidimas yra skirtas visiems, kurie nori paprastumo, patogumo, pagerinti vaizdo skambučių ir tiesioginių transliacijų kokybę. Kadangi Neo serija yra pagaminta iš 60% ar daugiau perdirbto plastiko, kiekvienas iš šio rinkinio priedų kainuos kažkur tarp 85 ir 120 eurų. Gal metas atsinaujinti savo priedus? O dabar tema, apie kurią jau seniai norėjau pakalbėti. Pagaliau atsiras konkurentas Aura žiedams, nors iki šiol Aura yra visiška išmanių žiedų rinkos lyderė ir turi milžinišką pranašumą prieš kitus gamintojus, Samsung tai visai negąsdina. Pranešama, kad Liepos arba rugpjūčio mėnesį jie išleidžia Samsung Galaxy Ring išmanųjį žiedą su EKG jutikliu, skirtu stebėti jūsų miego režimą, kraujotaką, širdies ritmą ir dar daugiau. Kaip suprantu, tam, kad nurungtų Aura arba bent jau būtų lygiavertė jos konkurentė, Samsung žais dizainu, funkcijomis, baterijos veikimo laiku ir kaina. Tad kalbant apie dizainą, daugumai, ypatingai merginoms, Aura žiedas yra per daug masyvus ir lyg iki galo nenugludintas. O tuo tarpu naujasis Samsung žiedas pagal pirmasias prototipo nuotraukas atrodo, kad turėtų būti apvalesnis, mažesnis ir gražesnis. Kalbant apie funkcijas, tai visi žino, jog Aura tikrai atliko puikų darbą parodydama, kaip miegas veikia kiekvieno naudotojo sveikatą, kai kalbama apie energijos ir streso lygį, psichinę sveikatą bei fizinę būklę. Dėl to spėjama, kad Samsung išplės žiedo naudojimo funkcijas. Tai yra, pristatys naują sveikatos būklės sekimo sistemą My Vitality Score, planuos jūsų racioną su Samsung Food bei matuos daugiau rodiklių, pavyzdžiui, leis sekti menstruacinį ciklą. Taip pat teigiama, kad žiedas puikiai veiks su Samsung Health programėle. Žinoma, Aura irgi turi savo programėlę, kuri yra paprasta, lengvai naudojama ir nuolat atnaujinama, kuomet pridedamos papildomos funkcijos. Tad čia jau kiekvienas galės rinktis, kokia programėlė ir funkcijos jiems labiau prie širdies. Kalbant apie bateriją, Aura žiedas veikia ilgai, nuo 4 iki 5 dienų, o išjungus deguonies kiekio matavimo funkciją, baterija gali veikti 5 arba 6 dienas. Bet Samsung žada, kad su visomis funkcijomis baterija veiks nuo 5 iki 9 dienų, kas iš tikrųjų yra labai įspūdinga. O jei kalbant apie kainą, tai tikimasi, kad Samsung žiedas neturės jokių prenumeratos mokesčių ir kainuos pigiau nei Aura, kad būtų dar prieinamesnis ir greičiau išpopuliarėtų. Kol kas pranešama, kad galėsite rinktis iš blizgančios juodos, auksinės ir sidabrinės spalvos 9 dydžių žiedų už apytiksliai 300 eurų. Tik prieš įsigydami gerai pagalvokite dėl spalvos ir piršto, ant kurio nešiosite žiedą. Tai itin pavojinga vienišiams, kurie gali prarasti daug šansų su kažkuo susipažinti, jei dėvėsite auksinį žiedą, nes jūs greitai gali palaikyti vedusiu arba ištekėjusiu.
Tiek žinių šios savaitės naujienų Tech epizode. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Kviečiu pasiekti mus Instagrame, Facebook'e ir TikTok'e ir taip pat užsukti į mūsų Discordo serverį, kur galim kartu karts nuo karto pageimint. Iki kitos savaitės ir čiau.